Džiugu, kad šiemet anksti sulaukėm sniego. Ir iš jo kiekio, ir iš didelio minuso už lango norisi tikėtis, kad žiema bus gili. To tikiuosi pats ir to paties linkiu ir jum. Tačiau su nuostabiu grožiu atkeliauja ir nuostabus pavojai. Prisnigus keliuose pasidaro visgi slidu, o iš kasmet po pirmo sniego tiesiog pasipilančio avarijų kiekio darosi akivaizdu, kad didelė dalis žmonių dar nežino, kaip teisingai reikia elgtis slidžiame kelyje. Šiandien mes pabandysim jums padėti šiuo klausimu ir papasakoti, kaip teisingai elgtis automobiliui slystant, ką daryti arba ko nedaryti, kad automobilis nepaslystų. Ir tam reikalui mes važiuojam į specialiai tam sukurtą trasą, pasivažinėsim su automobiliais varomais skirtingomis ašimis ir pasikalbėsim su specialiu instruktoriumi, kuris pasakys, kaip teisingai reikėtų elgtis. Dabar atvažiavom į Vilniaus automechanikos ir verslo mokyklos autodromą, kur išbandysim, kaip slysta automobiliai su skirtingom varomosiom ašim, su priekiniais, galiniais ir visais varomais ratais. Priekiniam varomam ratom atstovauja 2019 metų gamybos Peugeot 5008. 1,2 litro darbinio tūrio, 130 arklio galio, automatinė greičių dėžė ir gausybė saugumo sistemų. Visiems varomiam ratom atstovauja Audi A6 2009 metų gamybos, taip pat automatas su šiek tiek mažiau saugumo sistemų ir tai yra europinis modelis su 290 arklio galių. O kas atstovauja galiniam varomam ratom, mums papasakos mūsų bičiulis Vidmantas. Sveikas, Vidmantai. Labas. Papasako, ką čia šiandien turim. Tai turime 1990 metų Ford Sierra. 2 litro 8 voštų 2 velenėlių variklis su 91 kW. Galiniai varomieji, žinoma, be jokių kontrolių, nieko, tik tai stabdžio ir gazo pedalas bei blokuotas diferencialas iš gamyklos. Mhm. Jinai yra sportui ruoštas automobilis, važiuoja istorinėse lenktynėse ir atvažiavo čia pasibandyti. O štai čia yra Mazda MX-5. 2000 metų, jinai yra 10 metų anniversary edicija su 6 pavarom, 1,8 variklis, 103 kW, irgi galiniai varomieji ir blokuotas diferencialas, kurio pavadinimas yra Torsen. Tokie automobiliai, jokių stabilumo kontrolių, nieko jose nėra. O dabar dar nueisim pas instruktorium, kuris mums papasakos, kaip teisingai reikia elgtis kelyje, kai automobilis slysta ir ką daryti, kad automobilis nepaslystų. Labas, Ryti. Sveiki. Čia yra Rytis, Vilniaus automechanikos ir verslo mokyklos instruktorius. Ir Rytis mums papasakos, kaip teisingai reiktų elgtis slidžiam kelyje. Tai Ryti, pradžioje gal neišskrent nei vienos ašies, nei priekinės, nei visų, nei galinės, kaip iš tikrųjų reiktų svarbiausia dalykai, kaip reiktų elgtis slidžiame kelyje. Slidžiam keliai, tai manau, pirmoje eilėje reikėtų nedaryti neapgalvotų ir spontaniškų kažkokių tai veiksmų. Tai turėtų būti labai gerai apgalvoti visi veiksmai. Susiplanuotas maršrutas, kad nereikėtų netikėtai nei stabdyti, nei staigiai sukti vairo. Geriausia, kad tai išlikti paprastai, ramiai važiuoti ir išlikti ramiems kelyje be jokių papildomų didelių emocijų. Turbūt ir kažkaip ramiai reiktų reaguoti kiekvieną situaciją, staigių judesių nedaryti, ar ne? Manau, kad taip, tai tiek saugus atstumas, tiek greitis žiemą, manau, turėtų išlikti toksai, kad galėtume išlikti ramus ir nekelti papildomo pavojaus kitiems eismo dalyviams. Sakykime, pradeda automobilis slysti ir apie ką jam tuo metu iš tikrųjų reiktų pagalvoti arba iš kitos pusės kaip tik galbūt ko nedaryt, kad nepasibaigtų blogai tas įvykis. Na, ta ekstremali situacija, sakykime, jau šitoje vietoje būtų pakankamai sudėtinga, jeigu mes turėtume laiko pagalvoti. Tai reiškia, pakliūvus į tokią situaciją, kur yra tikrai ekstremali, laiko galvoti mes neturim ir mūsų veiksmai turėtų būti jau išanalizuoti prieš pakliūnant į tą situaciją. Tai reiškia, tai turėtų būti mūsų įgūdžiai, kurie turėtų būti susiformavę iki tol, kol mes pakliūnam į tokią situaciją. O geriausia būtų į tokią situaciją nepakliūti ir važiuoti taip, kad viso to neprireiktų tiesiog. Pradėkim nuo priekinės varomosios ašies. Jeigu aš važiuoju, suku į posūkį ir mane užmeta, ir mano automobilio varomoji ašis yra priekinė, kaip aš teisingai turėčiau elgtis?
Bet kokiu atveju vairuojant automobilį, ko gero net sunku būtų apibrėžti dėl varančiųjų ašių skaičiaus, tai tas elementarus mūsų kasdienis važiavimas gatvėje, jisai vis tiek, ko gero, 90% yra vairavimas automobilio. Tai tiek priekiu, tiek galu varomi automobiliai, jie bet kokiu atveju turėtų būti pirmoji eilėje vairuojami, nes, sakykime, išnaudoti varančią ašį kaip pagalbinę, važiuojant bendro naudojimo gatvėmis, būtų labai sudėtinga. Bet, kaip, sakykime, netgi ir kelių eismo taisyklėse parašyta, yra, kad galbūt akceleratoriaus švelnus paspaudimas galėtų gelbėti tokią situaciją. Su priekiniais varančiais ratais. Priekiniais varančiais ratais. Bet tai išbandyti praktikoje ir panaudoti bendro naudojimo keliuose būtų, manau, kad tikrai sudėtinga. Ypač miesto sąlygomis. Nu, kaip ir sakė, turbūt reikia įgūdžių, kad žinotum, kada sureaguoti ir kada tą akceleratorių švelniai paspausti, ne? Taip, manau, kad taip, bet gatvėje tiesiog per daug galbūt mes turime kliučių, tai yra ir bordiūrai, ir šaligatvė, ir tas slidimo zona, jinai tikrai yra labai minimali. Tai greičiausiai tai pasibaigtų kažkokiu tai atsitrenkimu į kažkurią kliūtį. Ok, nu bet vis tiek tokios taisyklės yra, ar ne? Tai su priekinė varančia šim reiktų paspausti akceleratorių, kad mus ištrauktų iš to kažkokio tai posūkio ar griovio, kuris lystų mūsų, sakykim, automobilio galas tuo metu, ar ne, pavyzdžiui? Galima būtų taip sakyti, kad tokia teorija yra, bet aš nerekomenduočiau jos naudoti gatvėje. Šiaip teoriškai pačio automobilio valdymo principuose, taip, tai veiksmas ko gero būtų teisingas. Ok, tai tada iš kitos pusės pažiūrėkim, ką daryti, jeigu slysta galas. Nes tada mes paspaudę akceleratorius pedalą, tik tai dar labiau užsisuksim į šoną, teisingai? Taip, bet kokiu atveju mes paprovokuotume ir taip slystančios ašies dar papildomą slydimą. O tai kaip elgtis tada, jeigu norim kažkaip padėti savo ištiesinti tą automobilį su galiniais varomais ratais? Vėlgi manau, kad 90% dėmesio turėtume skirti į valdymą automobilio vairu. Aišku, akceleratorių spausti šitoje vietoje negalim, bet lygiai taip pat mes negalim realiai ir stabdyti automobilio, nes stabdymas vėlgi privers taip pat slysti dar ir priekinę automobilio ašį. Tai stengtis stabilizuoti automobilių vairu, o tik tai po to imtis kažkokių tai kitų veiksmų, tai ar stabdymas, ar akceleratoriaus naudojimas. Žodžiu, iš esmės svarbiausia pabandyti ištiesinti automobilį, o tada jau vėl švelniai pradės spausti akceleratorių. Pirmoji eilėje kontrolė turėtų vykti vairu. Gerai, tai tada trečioji, ta jau sakykime, varomoji ašis yra visi varomi ratai. Ar yra kažkoks tada skirtumas nuo priekinių ir galinių su jais? Ir kaip tada elgtis reikėtų? Automobilio valdymo prasme, tai ko gero keturių varančių ratų sistemą reiktų naudoti tokiose vietose, kur yra sunkiausia pravažiuoti. Tai reiškia, ko gero pagrindinė paskirtis ir būtų pravažiuoti ten, kur negali pravažiuoti dviem ar priekiniais ar galiniais varančiaisiais ratais automobilis. Bet valdymas automobilio keturiais varančiaisiais ratais yra tikrai specifinis ir jisai skirsis tiek nuo priekio, tiek nuo galo varančiųjų rato. Nes negalime naudoti nei akceleratoriaus, nei stabdžio, tai ta prasme kaip pagalbinės priemonės, nes keturiais varančiaisiais ratais automobilis pradėjo slysti, naudojant akceleratorių greitės, bet ne ta kryptimi, sakykime, kurią mes galbūt norim važiuoti. Tai keturiais varančiaisiais ratais automobilio slydimas, jis ko gero turėtų būti labai gerai suplanuotas prieš tai. Nes jį galima valdyti, bet jo valdymas yra specifinis ir mažose erdvėse tai yra padaryti pakankamai sudėtinga. Tai turbūt, jeigu mes neplanuotai užsimetam, tai su keturiais varomais ratais išsitiesim turbūt sudėtingiausią situaciją. Ko gero reiktų pakankamai daug praktikos tam dalykui, kad tą tokią užduotį įveikti būtent automobilių keturiais varančiaisiais ratais. Esu girdėjęs tokią teoriją, kad čia aišku humoro forma, kad jeigu užmeta su priekiniais varomais ratais, reiktų spaus gazą, jeigu užmeta su galiniais, reiktų atleist gazą, o jeigu užmeta su visais, reiktų pradėti melstis. Čia tiesa? Na, iš tikrųjų tokia teorija egzistavo visą laiką, taip visą laiką sakydavo, kad taip iš tikrųjų yra. Esta, tai yra specifinės valdymas automobilių ir tam tikrai reiktų ruoštis. Tai nemanau, kad kažkuris tai iš vairuotojų, kuris važinėja priekiniais varančiaisiais rastais, atsisėdęs į automobilį, kuris varomas keturiais ratais, galėtų važiuoti pakankamai drąsiai, jausdamasis labai gerai tokiose situacijose, kai tą automobilį reiktų valdyti. Žiūrėk, reikia patirties. Taip, tai čia tik tai praktika, nuolatinės treniruotės, savo automobilio pažinimas ir įgūdžių lavinimas gali gelbėti tokiose situacijose. Bet ne tik apie keturis varančiuosius ratus, manau, kad tai yra kiekvieno vairuotojo
kaip pasakyti, savo žinių ugdymas, gilinimas ir būtent tų situacijų nagrinėjimas, kuris gali vėliau duoti tinkamų rezultatų. Tai sakykim taip, kuriuos varančiuosius ratus visų pirma rekomenduotumėt pradedančiajam vairuotojui ir kuriuos jau labiau reiktų rinktis tam, kuris patyręs ir turi truputėlį įgūdžių daugiau? Aš manau, kad gal netgi dar šiek tiek būtų galima dar suskirstyti tai vat į vietovę, kurioje yra gyvenama, tai nes jeigu kalbėti apie pradedantį vairuotoją, tai manau, kad vienareikšmiškai tai turėtų būti automobilis priekiniais varančiaisiais ratais. Vairuotojas, kuris investuoja į save, kuris ugdo savo įgūdžius ir nori išmokti valdyti automobilį, kuriam, sakykime, trūksta galbūt kažkokių tai ekstremalesnių pojūčių, ten sportiškesnio važiavimo, tai aišku, galiniai varantieji ratai arba keturi varantieji ratai. Ir taip pat, aišku, vėlgi priklausomai nuo to, gal žmonių lokacija, jeigu gyvenama yra už miesto, tai tie patys keturi varantieji ratai tokią žiemą kaip ši gali būti tikrai išsigelbėjimas. Ir sakykime, automobilis galiniais varančiaisiais ratais gyvenant užmiestyje gali tikrai nepasiteisinti. O kalbant apie jaunus vairuotojus, tai vėlgi iš karto sėsti prie automobilio galiniais varančiaisiais ratais, tai nerekomenduočiau, nes manau, kad tos pasekmės, ypatingai jeigu pradėsime mokytis patys iš savo klaidų, gali būti pakankamai skaudžios. Automobilis vėlgi yra toks dalykas, kurį reikia investuoti pakankamai daug laiko ir pakankamai daug susikurti tų situacijų, kurias išsianalizuoti galima tik tai per laiką. Supratau. Tai pabaigai gal keletą patarimų mūsų visiems tiem vairuotojam, kuriem pradeda sunkiai važiuotis iškritas pirmiesiams sniegam. Na, aš visada mėgstu sakyti, pirmoji eilė turėtų būti gerai atlikti namų darbai ir pasirinktos geros žeminės padangos. Šitoje vietoje taupyti mes tikrai negalim. Investuoti bent jau minimaliai į savo įgūdžių kažkokį tai tobulinimą, tikrai nepasikliauti vien tik tai savo žiniomis, savo jėgomis, o tikrai yra daug ir institucijų, ir pakankamai daug šiai dienai mes turim vietų, kuriuose galima tos automobilius pasibandyti, gauti gerų patarimų ir daugiau mažiau, manau, kad galima įvertinus situaciją, išmokus šio to daug saugiau jaustis kelyje, negu tiesiog gavus vairuotojo pažymėjimą ir palikti visą tai likimo valiai. Supratau. Ačiū labai, Ryti. Ačiū. Na, Miata tai toksai išskirtinis automobilis, kuris turi 50-50 ašių išsvirimą ir todėl jinai yra tokia lengvai kontroliuojama mašina. Ir jeigu, sakykime, mes pradedam slidimą, mes galėtumėm jį ganėtinai anksti sustabdyti ir ištiesiant automobilį. Tačiau pradėti slidimą patį su ją, sakykime, yra lengva, bet jį kontroliuoti, na, jį išlaikyti yra sunku. Jeigu važiuotumėm su ilgesnės ratų bazės BMW, tai tada turėtumėm kitaip. Išprovokuoti slidimą yra sudėtingiau, bet jį išlaikyti skersą yra gerokai lengviau. Tada svoris dar daug žaidžia, vėlgi jeigu turime, kad ir tą patį BMW su 3 litrų varikliu, atrodo galios daug, bet svorio tenais irgi daug. Jeigu dar universalas, ilgesnis galas, daugiau svorio tave metai į galą ir važiuojant skersam, na, ta kontrolė tampa sudėtingesnė. Kai Miatos, sakykime, labai lengva vėl užmesti, nes neturim tenais svorio. Važiuojant žiemą ant ledo arba kitokių ten slidžių paviršių, labai gerai yra, kai daugiau turim svorio, tai netgi jaučiasi tas pilnesnis kūro bakas, padeda tau sukontroliuoti tą automobilį irgi iš dalies lengviau, nes, na, turim didesnį sukibimą. Labai daug duoda geros padangos, tai nesvarbu, koksai automobilis, jeigu mes, tarkime, turėtumėm priekinius varomuosius, norėtumėm pataupyti padangoms, galėtumėm priekinės dėti naujas, galinės galėtumėm dėti, sakykime, tokias dar padorės, kad galėtumėm, na, sustabdyti ir akceleruoti su gerom padangom, o galą mes tik tai galėtumėm kur nors žiede arba posūkyje pamesti dėl to, kad blogesnės padangos. Jeigu turim galinius varomuosius, tai čia jau nebėra kur taupyti, turi ir priekis ir galas būti geras, nes jeigu priekis blogas, jisai linkęs nuslysti, jeigu galas blogas, jisai mums neduoda išstumimo, nes mes vėl jaučiamės, kad važiuojam labai mandrai, driftinam, skersas stojasi lengvai, bet iš to skerso statymo nieko naudos nebūna, nes tik tai skersas ir važiuoju. O tokio, pavadinkime, mašinos pačio išstumimo į priekį neturime efekto.
Tai vėl geros padangos ir priekyje ir gale galiniais varomaisiais. Negalima taupyti. Matėte turbūt video ne vieną, kaip BMW tenais ir stoteles ir panašiai turbūt atsiduria ne dėl tos priežasties, kad tenais vairuotojai nemokšos, bet gal dėl to, kad pritaupo, sakykime, ir ant tų pačių padangų, kur galvoja, kad skersą stato, viskas gerai, bet tos kontrolės iš to skerso statymo, na, tiesiog jos nelieka. Tai apie visus galinius varomuosius, tai daug praktikos reikia ir išmokti tam tikrus manevrus. Aš visada rekomenduoju pradėti nuo to, kad priprasti prie automobilio, neatsisėsti ir negalvoti, kad ten esi, kaip anksčiau sakydavo Schumacheris, dabar turbūt Hamiltonas. Tai negali būti toksai iš karto profesionalas prie pirmo prisėdimo, atvažiuok į aikštelę, atvažiuok va, tarkim, tokio stiliaus autodromą, tiek ir va, Vilniuje mes jį turime Vyžienėse, tiek ir yra Kuršėnuose, gali išsinuomoti autodromą, pasibandyti, bus pigiau negu už chuliganišką vairavimą mokėti baudas ir pajusti tą automobilį, prisipratinti prie jo, prisipratinti, darant tam tikrus manevrus, o ne bandant daryti bet kokį tenais chaosą važiuojant tiesiog, kad net ir tą chaosą darant uždaroj erdvėj yra daug lengviau išmokti negu kažkur ten tarp eismo kitų dalyvių. Tai žodžiu, mano patarimas pradėti nuo mažų pratimų, pradėti ją užmesti, ištiesinti ir neužmetinėti toliau, o tiesiog užmetam, ištiesinam, išvažiuojam tiesiai. Nes gatvėje, kada nutiks užmetimas netikėtas, mes ir norėsime kuo greičiau išsitiesinti, o ne važiuoti skersai į griovį ir na, pavadinkim vairo atsukimas į tą tiesią padėtį. Vairuotojam esu skaitęs knygas, kur anksčiau rašydavo apie tai, kad na, patikrinti, netgi ir kelių eismo taisyklėse, man atrodo, yra parašyta, kad patikrinti sukibimą pačių padangų, pačio automobilio tam tikrose sąlygose, kad galėtum pasibandyti, na, kai nėra kitų eismo dalyvių. Vėl išvažiuojam į kažkokią aikštelę, patikrinam, ties kurioje vieta aktyvuojasi ABS-as, ties kurioje vieta nuslysta padangos gale, priekyje, kada sukibimas yra, kada nėra, ir tada mes galime saugiai važiuoti kelyje. Jeigu mes to nepadarome, mes niekad nežinosime, kada bus tas momentas, kada na, automobilis tiesiog pradės čiuošti ir mes atsidursime kito automobilio gale. Dar vienas iš patarimų, ką irgi žmonės dažnai būna, vairuoja va taip, va užsimetę tą ranką, pratinkitės daryti tokį judesį su dviem rankom vairuoti. Tai yra, jeigu mes turime kažkokį tai posūkį, kuriam reikės staigiau mums sukti, tai irgi turėtumėm apatinę ranką atleisti, duoti špikį čia ir tada permesti. Jeigu mes norime daryti kažkokius tai manevrus, tai viską darom dviem rankom, o ne su viena. Ir jeigu, na, sakykime, tam tikras užmetimas, matote, kaip aš atleidžiu. Jau kai vyksta greitas vairo sukimas, jau tada, kaip sakykime, Dievas duos, bet kai su tam tikru reikalu važiuojame, kad padaryt kažkokį tai manevrą, tai naudokite dvi rankas, pavaros perjungimas vyksta labai retai, palyginus su tuo, kiek laiko mes trunkame vairuodami. Tai va, vėl apatinę ranką matote atleidžia. Visada naudoju dvi rankas. Nesvarbu, kad nebūtina tenais apkrovos kažkokios, tai naudoti ar kažko, bet jeigu jūs važiuojate, centre laikote ranką ir kažkoks tai briedis iššoka į kelią, tai kaip mes galim kažkokį tai manevrą padaryti. Kai tuo metu su dviem rankom, tai aš galiu, na, gan greitai kontroliuoti padėtį. Gerai, dabar atsėdam į Mazda Miata, galiniai varomi ratai. Labai slidi trasa, beveik visur yra ledas, bet pabandykim pavažiuoti. Pirmu bėgiu iš karto sukasi ratai, simetam antrą, toliau sukasi ratai. Biškį lyg bando kabinti su asfaltu, bet tik truputėlį spustelim daugiau gazą ir iš karto mus meta į šoną. Bet pabandysim biškį pastatyti ją šonu, ok? Gazą, op. O, per daug gazo akivaizdžiai, per dėlis greitis ir iškart sukuosi. Sunku pagauti automobilį. O, bet jau kur sniegas, o ne ledas, biški atsiranda sukibimas ir galima automobilį valdyti. Reikalauja, aišku, įpratimo kiekvienas automobilis, tai kaip ir sakė instruktorius, reikia tiesiog turbūt tobulinti savo įgūdžius, šlifuoti,
važiuoti tokias aikšteles, jeigu truputėlį dvejojat savo įgūdžiais. Dabar išbandysim vieną labiausiai man patinkančių savo laikmečių automobilių, tai yra Ford Sierra 90 metų. Tai atrodo įspūdingai, pasižiūrėsim, kaip važiuoja. Labai daug garsų, aišku, visas automobilis išrinktas. Žodžiu, Sierra valdosi labai panašiai kaip ir Mazda. Mazda gal iš jau daug atsiliepimų turbūt įvairiausiai ir taip aišku, kad vienas turbūt geriausiai valdomų automobilių tokiem dalykam, tai čia aš būčiau linkęs pritart, man truputėlį MX-5 valdys geriau negu Sierra, bet aišku, prie kiekvieno automobilio reikia priprast. Taip ir prie šitų, pripratus prie vieno ar prie kito, tas ir būtų geresnis. Tai dabar atsėdom Peugeot 2019 metų, visos sistemos yra sujungtos ir pasižiūrėsim, kokia situacija yra čia. Pabandysim užmest, aišku, rankinio stabdžio mes nenaudosim, nes jis yra elektroninis, pabandysim tiesiog užsimest važiuodam. Visiškas vėlgi ledas. Nu va, paspaudžiau gazą, automobilis lysta į priekį, bet truputėlį sistemos bando sutvarkyti, kad jisai tiesintusi. Bandau mėtyt, bet pilnai užmest man neleidžia ir sistema vis tiek mane pristabdo. Dabar susukau vairą pilnai, jeigu be saugumo sistemų būčiau nučiuožęs tiesiai, dabar čiuožiu truputėlį kairiau. Bet vėlgi, tai nėra ypatingai saugu. Automobilis su savo sistemom nepadarys taip, kad nenuslystumėt nuo kelio, bet aišku, padės tą smūgį truputėlį galbūt sušvelninti arba sulėtinti. Dar padarykim kitą dalyką. Išsijunkim sukibimo kontrolę ir viskas, nes daugiau niekas pas mus ir neišsijungi. Pažiūrėkime, ar kas nors pasikeis. Nelabai, automobilis vis tiek nenori mestis. Ir iš esmės kažkokia tai labai didelio skirtumo tikrai nėra. Bet kas liečia sukibimą būtent ir įvažiavimą kažkur tai į kalną ar panašiai, tai jau kai su Sierra ar su Miata ratai tiesiog sukdavosi, tai dabar į tą patį kalną visiškai ramiai važiuoju. Tai saugumo sistemos pasitikėjimo tikrai suteikia, bet 100% saugumo tikrai niekas negarantuos. Ant ledo spaudžiu dugną ir automobilis tiesiog važiuoja tiesiai, bet vat saugumo sistemos truputėlį bando jį stabdyti. Dabar atsėdau jau A6 su 4 varomais ratais, pabandysiu apsukti ratą neišsijungęs antipraslydimo sistemą. Pažiūrėsim, kas gausis. Truputėlį užsimeta, bet kai tik tai automobilis pradeda daugiau stotis šonu, pradeda veikti saugumo sistemos, numeta truputėlį gazą ir pradeda tiesinti automobilį. Vėlgi, bandau mest. Nelabai gaunasi, aišku, ir kuo skiriasi nuo galinių varomų, tai kad galiniai varomi tiesiog meta ir automobilis sukasi, čia dar priekis bando truputėlį ištempti tave. Taip, pilnai bandau sustoti, aišku, veikia ABS-as, pračiažiau beveik visą ledą, pabandysim dabar sustartuoti. Saugumo sistemos padaro taip, kad nesimestų iš karto automobilis, ant posūkio truputėlį pristabdo, ir iš tikrųjų išvažiavau labai lengvai, su galiniais varomais vis dar būčiau išvažinėjęs. Ir jau, nu jeigu operatorius sako, jau vadinasi jau. Dabar automobilis turėtų jau nebeblokuoti nieko. Pažiūrėsim, kaip jis elgiasi posūkyje. Bandom užmest. Užsimeta, bet kadangi tai yra didelė karvė, jinai daug ir slysta. Bet vėlgi, pilnai neapsisukau dėl to, kad 4 varomi ratai ir priekis man truputėlį padeda. Ir aišku, jį jau suvaldyti yra truputėlį lengviau vien dėl varomų ratų. Būtent dėl svorio šitą automobilį suvaldyti yra sudėtingiau, bet kalbant apie varomus ratus, tai 4 varomų ratų automobilį tikrai lengviau yra valdyti negu galiniu. Ir vėlgi, va, neapsisukau. Baisai pūsti, supranti, įvaryti. Ir vis tiek neapsisuko.
baisu man staudė. Jo, jo, bet labai daug sverinai. Ai, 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 ai. Turiu pripažinti, kad šiandien buvo labai gera diena. Išbandžiau įvairiausių automobilių ir aišku, smagiausia buvo važinėti su Sierra arba su Miata, su mechaniniu automobiliu visiškai ir galiniais varomais ratais. Kiek nuobodžiau buvo važiuoti, aišku, su Peugeot, naujas priekiniai varomi, daug saugumo sistemų. Bet kokiu atveju iš to, ką sakė instruktorius, pradedančiajam vairuotojui 100% geriausias pasirinkimas yra priekiniai varomi ratai, bet nepaisant to, kurios pasirinksit priekinius ar galinius, įgūdžius reikia ugdyti, o tai geriausia ir būtina daryti, aišku, tik uždarose aikštelėse. Geriausia su instruktorium, tą gali daryti ir čia, Vilniaus automechanikos ir verslo mokykloj. Čia taip pat, aišku, yra ir instruktorius, kuris jums gali padėti. Bet iš esmės, ne automobilis, ne metai ir nesaugumo sistemos yra svarbiausia. Svarbiausia yra teisingos ir geros žieminės padangos, pasirinktas saugus greitis ir saugus atstumas iki priekyje važiuojančio automobilio ir dėmesys koncentruotas ne į keleivį, ne į telefoną, o į kelią ir oro sąlygas. Iš mūsų šiandien tiek, bičiuliai, linkiu, kad visiems kalėdų senis atneštų būtent tuos vasarinius ratus, kurių ir prašėt. Ir smagių švenčių nuo visos Auto Plius komandos. Iki!